Taip, streamas atrodo pasileido. Sveiki, kol kas taip sveikinuosi. Bandau čia vat dalyką padaryti. Streamą pabandyti. Reikia pabandyti dviračių varžybas pastreiminti. Nuo motociklo pabandysiu. Koks garsas. Tai vokiečių. Nu žodžiu, vis tiek būsiu ant moso, tai dabar jau čia pradės. Gerai, tai aš nusiųsiu linką dar vat žmonėm. Pažiūrėti. Čia bus 10 minučių iki starto girdžiu. Taip, tai manau, čia reikia gal atsijungti ir eiti į lauką. Gaila, kad aš negaliu jūsų komentarų matyti. Ant kurio man motociklas, sakot, čia yra įsveiksai? Van pas tą didelį žmogų, pilkai apsirengusi. Ten gale? Jo. Kur su akiniais? Aha. Dar 10 minučių girdėjau. Man įdomu, ar man laikys mikrofonas, tai yra ne mikrofonas, o šitas stabilizatorius ant motociklo, bet tikėtina, kad gali tek paimti ranką. Iki starto 8 minutės. 8 minutės iki starto. Ir visų dėmesiu, kad iš karto po YouTube'o. Kaip? Parodi, kaip rodo, jei turi telefoną. Va, tai turiu, aišku. Niekur neįsiskirsit, tai o kaip dabar... palidėjus dar vienas į startą. Lauksime ką dar jūsų YouTube'o? Prie ne, YouTube'o. Pakylos. LAR 555. Na ir tradicinė apžvalgėlė iš ankstesnių metų rezultatų, taigi 21 metais turėjome tai vienas divizione
Nu, bomba. Nu, čia tai gražu dar kol kas. Ir Justas Beliušis, važiuojantis pro. Viskas čia filmuojama, bandysiu laivą padaryti. 1 valanda, 50 minučių. Einu, pareklamuosiu tada. Davai, pareklamuok. Važiuosiu dabar? 11 minučių. Laimėjai? D2 divizionas. O tu nevažiuoji? Ne dar, vakar baliavojau aš. Tai gerai, aš kad tik gerai būna. Ir važiavusiu tuo met. Ne, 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 per vėlai grįžau. Ne. Tai kada ateisi sportas? Jo laikas tada buvo 1 valanda. Tai kuo, be lėkur jau, va, sekančios. Minutė, o kai sekančios? Ir 20 nežinau, tu man pasakai. Bet man jau, ja, aš jau važiuočiau irgi, man. Talačka ir šiandien bus tas greičiausias. O kaip tik čia filmuos ar važiuosi? Aš ant motociklo eisiu. Ir bandysiu išlaikyti varyšį, nu tai testuosiu. 41 vyras, nei vienos moters. Tai jo, mano YouTube, va, pareklamuok. Profesionalų pamatyti. Kad žiūrėtų, reikia žiūrėti, kas vyksta. 13 sportininkų yra pasiruošę. Faina. Tai va, jeigu gausis, tai bus galima pafilmuoti daugiau. Ir vėliau. O tai čia kaip komentuosite kažką? A, aš čia dabar į savo... Nu, dabar jau laive čia viskas, bet, nu jo, taip, aš čia pats dabar viską iš vietos noriu pasidaryti, bet idėją turiu, kaip ir šiaip turėtų gerai būti. O čia su Ernesta bendrauja. Žiūrėkit, gražiai rodo. Laurino Trampino kanalą. Čia dar klausimas, ar kažkas girdisi? Nu, bet tu girdėjai. Ai, nu, pakalbinsiu dar vyrus tokius. Davai. Iki starto lieka 5 minutės. Tik kaip ir minėjau, 54 dalyviai. Ir iš jų 13 važiuos pro D1 divizione. Ką gal dar svarbu minėti, kad šis važiavimas jį bus galima stebėti YouTube online. Vaizdas tiesiog iš trasos nuo motociklo. Ir norintys sekti vaizdą, tai gali daryti jau dabar. YouTube kanalas pavadinimu LAR 5. Leonas Andrius Rolandas. LAR 5. YouTube kanalas, kuris nuo motociklo tiesiog transliuoja. Bandau sėsti čia. Tuoj padedam tada šitą biškį dar. Keturios minutės iki starto. Man įdomu tik, kad šitas stabilizatorius čia atlaikys. Nes dabar labai gražus vaizdas, o niekas nedrieba, nes laikau stabilizatoriui. Bet ant vėjo, tai nežinau, kaip čia bus, kaip šitam aparačiukui seksis. Taip, pirmas bandymas. Žiūrėsim. Šiaip, taip, jeigu čia jau kažkas žiūrit, tai trasa šiaip bus geras, turėtų būti ryšio padengimas, bet pačioj pradžioj važiuosim dabar į pro mišką, kur paleidimas, tai ten tikrai tikiuosi, kad nu, suprastės išys, gal pradės trukinėti čia viskas, bet
nu, neturėtume dingti, tai išlaukit, išvažiuosim. Minutės iki starto. Taip. Šanos? Taigi du ratai, arba kitaip tariant, 79 km, 300 metrų laukia visų, tai vieno važiuotojų. Na ir maistu, kad važiuos jie tikrai greitai, nes praėjusį kartą galėtų greitai siekė virš 40 km per valandą. Taigi, tai jau stabilizatorius. Mirė. Stabilizatorius jau kaip ir atrodo mirė. Galiu šį dėtą į kišenę. Ar kai jisai dar pabandė. Mes tai bandom šone važiuoti. Šone, jo. Jo. Keturi. Tai praleidžiam tada. Du. Vienas. Važiuojam ir laikas išpydė. Tai vienas ir šona. Jo, jo. Tai čia aš tik tai irgi testuoju. Dar žinokit, nieko čia nesiparinkim per daug. Pirmas bandymas. Važiuoja neutralizacija. Sorry, biškį drebo vaizdį, kur stabilizatorius nėra.
niekas daugiau nertėjo kol kas. Trysia važiuoja vėjas iš priekio dešinės taip. Greitis, matau, yra 36 km/h. Tai tikrai jie čia pastangų deda normaliai. Va, biškį mikrofoną užkišau dabar. Už, čia už rankos. Tai matau, kad nurimo šiek tiek garsai. Važiuojam į pirmą miestelį, jau kažkokį va matau. Jo, gerai, geras reiškia, mikrofono buvo paslėpimas. Tai va, priekį Balanaitis, tada vyrukas, nežinau. Ir Arnoldas Valiauga. Gerai, nice, mikrofoną reiškia, supratau. Iki 40 greitis kyla miestelėje. Kas iš galo. Oi. O, jie čia visai netoli. Sunku man čia tiek persisukt, kad atsisukti atgal. Oi, čia kažką užtamsinau labai. Oi, o, pašviesėja. Oi. Gerai, va taip. Nu va, važiuojam šalia. Visi gražiai. O paskui visi jau tvarkingai. Kad Voltas suinteresuoti.
Marius Ratkevičius tenai buvo. Tai dabar gal tik tai įjungiau šitą mikrofą, buvo gal prieš tai telefoną, nežinau, pažiūrėkime, ar geresnis garsas bus. Va, kaip gražiai vyrai suka, voltas išsirikiavę, diktuoja. Jų čia turbūt ir yra daugiausia atvažiavę. O prieki Mantas, Jokūbas antras, Remi berods trečias, Olegas devintas. O Jezu, čia jų daug, tikrai. Man atrodo, jie per naktį grįžo iš varžybų Olandijoje ir tiesiai čia atvažiavo į startą. Adas.
Blemba, Mariukas gerai įjungęs, ką? Iš tikrųjų. Kiek mes čia važiuojam? 55 laikom. Na gerai, gal nuo kalno, bet tai Marius, vau. Wow. Vyris kol kas. Gražiai susipakavęs, dirba. Įdomu būtų į kompiuteriuką pažiūrėti. Vyrai atrodo susikibo gerai. Ai, dar va. Mariakas jau padirbėjęs. Ai, Mariau, jau kaip sunku. Gal pavyks. Ai. O dar. Važiuojam, renkasi. O, neblogai čia grupė paliko. O, gal dviesa dasitrauks. Arminas su Marium. Arnas. Marius visuose giliausiuose apmąstymuose. Bet taip nedaug. O jie suka, davai. Beveik 60 km per valandą važiuojam, vau. Wow. Tai va, čia pabėgimas. O, nu, jau nelabai ir be matau. Panašu, vyram pavyks įgyvendinti prisitraukimo ir susiklijavimo planą. Šaunuolis Arnas ir Marius išgyveno. Ir jau reikia toliau suktis ir dirbti. Toli jau labai kita grupė kažkaip visai nebematyt. Suksimės dabar į dešinę, tai jiems vėjas pasidarys iš kairės pusės. Bus kitaip. Ir lėksime link didžiojo to kalno. Dabar gal iš tikrųjų jam vėjas tiesiai į nosį
Nu, Arnai, laikykis, bet jau į televizorių papuoliai. Viskas gerai, kaip ir norėjai. Panašu, Arnas neranda jėgų ir grįžta atgal. Taigi priekį turim Marių Ratkevičių, kažką iš nikeliuoto špikio, 2 voltas atstovai ir ultrabike. Na va, kaip gražu. Įdomu sužinoti, kokį jie turi tarpą. Nes voltas, vat, jeigu įsiklyjavo, tai visos komandos turi realiai savo atstovus.
Nežinau, kas ten dirbta dabar. Bet pasižiūrėkime į šitą kalną. Į ką reiks sulaukti jų. Važiavom vėl į medžių ruožą. Tai medžių ruožą vėl galėjo biškį pastriginėt gali. Nu va, ir didysis kalnas atsiveria. Nu čia Marius gerai pasikaustęs jėgų. Lipam, lipam, va, tempas prilėtėjo. Bet vis tiek apie 20. Nu, va, vaikinai, kurie yra pabėgime. Penkies jie čia yra. Tai labai optimaliai ir atrodo. Lipame iš duobės, ryšys gerėja. Ar daug šiaip ryšio yra visokių trikdžių? Va, žmogus be kompiuteriuko važiuoja. Ai, laikrodis va. Yra, bet nežiūri datos. Paskutinis numeris. Kiam antras. O Marius. Nebuvo užstrigo vardas, tikrai atsimena, bet ragina vieni kitos vyrai. Kada va dirbam kartu, bet čia matom jau vyksta kova vidinė. O, kiek žiūrovų priekyje laukia. Nu, šaunuoliai vyrai. Tikrai. Gerai, čia jie kyla. Labai būtų įdomu sužinoti, kokį tarpą turim, tai gal paprašysiu palaukti iki pagrindinės grupės.
palaukime, du, pažiūrėsim, koks tarpas. Va, to prašiau, kad palauktume. Pažiūrėsim, koks tarpas čia maždaug. Vis dar nematyt. O, reikia į ranką pailsint. Taip, tai viena grupė jau nutolo kokius, nu bliamba, kilometrą. Nu ir čia va Gudiškis, bliamba, bet ten Gudiškis drasko grupę panašu. Jį vaikosi visi. Nuvažiuojam, pažiūrėsim. Betgi Eimantas turi Marių priekį dar dirbantį. Arnai, laikykis. Ai, ne, ne Arnas čia. Laurynas, Ignas, va. Arūnai, nepasiduok. Va, vyksta grupės plyšimai. Eimantas panašu vienas priekį bando gal pervažiuoti ten į priekį, ką jis sugalvojo. Čia grupė panašu į šipulius bando griūti, bet susitraukė lyg. Čia vyram sunku jau. O, kaip išsitempė. Taip, Eimantas ten vienas prieki. Nu tai čia jie neturi gal kokios minutės, bet nu 30-40 sekundžių gal kokių sakyčiau. Eimantas vavarksta vienas, gerai uždėjo. Arūnas jau sako gliaudelis, ačiū. Gera atkarpėlė buvo. Ignas matau va priekį. Ramanauskas irgi sunku. Važiuojame į pirmo ratą pabaigą. Ignas, iki sekančių. O, jau Eimantas yra per kelis metrus. Adas va priekį matau, Voltas va susidėjo ir sugaudė Eimantą. Eimantas dirba smarkiai. O grupė ten toli priekį, nu tai, nu po turbūt minutė bus. Taip, čia panašu vyksta organizacija kažkokia.
Taip, kas čia tokie, toj pamatysim. Opa, 3 volto vyrukai ir Eimantas. Tai realiai grupė gerai išsidraskė. Dar uždeda tą kėlę Olegas Beros. O gal ir ne. Ne. Va, vyksta reikalai. Bando nusipurtyti Eimantą, bet Eimantas laikosi. Man čia panašiau tiesiog į Eimanto jau kankinimą. Arminas Balanaitis interesą parodė dar. Vėl visi kartu Eimantas, vėl voltas šauna. Bet visi prie pat, jau visi labai arti. Sugaudys čia juos. Manau, grupė vėl visą kartu. Galim pabandyti paimti interviu išvažiuotojų. Taip, tai čia matote galą. Čia va, Adas yra fakelų. Taip, panašu, kad grupė bando išsiskaldyti. Lukas Talačka atvažiavo į priekį, Darius Džervus, matau, irgi kojas tempė, Eimantas Gudiškis. Toj čia kažkas turi vykti, va, Arminas Balanaitis jau, matau, stojasi. Šauna. Ne vienas. Kaip įspūdžiai. Taip, tai čia vat Arminas su kažkokiu jaunu talentu. Pasidarė tarpelį. O priekyje va matosi 5 dviratininkai, tai pirmasis tas pabėgimas, tai realiai tie, tada kokių 20-30 sekundžių šiti, na ir ten kokių 15-20 sekundžių turbūt irgi iki jų, bet nors gal priekis daugiau turi ir kokį pusę minutės.
atvirkščiai, tai prieš paskutinis miestelis iki Lyduokių ir bus pirmo rato pabaiga. O man ir telefono pusė baterijos beveik jau nebėra. Bet jau turim valandą streamą kabantį. Grįžtame į pabėgimą pagrindinį. Į pas penkis stipriausius, greičiausius tiksliau gal šiam momente. Taip, čia vis dar panašiai viskas atrodo. Lytas, nikeliuotas špykis, Remis, Marius Ratkevičius, žiauriai užkrito ir ten ar ne Rokas Kmieliauskas, bet bijau irgi prisišnekėti. O jeigu komandom, tai va, Voltas, Kolibri, Ultrabike ir Alytus. Tai atvykome ir į Lyduokius. Toj bus pirmo rato pabaiga. Finišo tiesioji. Sulaukime penketuko.
Uf, čia kaip arti. Gal lekime į antrą ratą. Vyksta maitinimasis. Nu, pagrindinė grupė šiaip matosi, bet nežinau, šiaip tai čia labai greit jie lekia. Ten reikia daug pastangų įdėti, jau kad pavyt, bet visi greičiausiai dar tenai, tai bus įdomus antras ratas.
Taip, tai esam jau pirmam rate, antram tiksliau rate. Tuo jau išvažiuosim iš šitų miškų ir turėtų grįžti geras kokybiškas vaizdas. Turėtų pradėti draskytis pirmą grupę, pagrindinę grupę, o čia yra pabėgimas. Nu, bet pažiūrėsim, kiek jie čia turi laiko. Nu, jau kokios 15-20 sekundžių. Čia Eimantas Gudiškis su palyda iš Volto. Čia tada dalė. 7 žmonių kokių. O visas peletonas dar iš paskos. Taip, tai ten vat Eimantas, matau, stojasi, atakuoja į kalną. Nori atvažiuoti pas tuos į pirmą grupę. Čia irgi. Panašu, kad pabėgimui gyvuoti nelemta. Nes jie visai jau prie pat ant kalniuko. Čia Eimantas. Eimantas bando dasitemti iki pirmos grupės. Ten jie visai prie pat priekį. Nu, ne prie pat, bet netoli. Puikiai jis juos mato. Kalbinavo Volto vyruką padėti, o jisai kalą ataką. O čia pas mus dar kiti atvažiuoja. Ne, panašu, kad pabėgimo gal ir nesugaudys taip paprastai, kaip aš pagalvojau. Nes čia jie tarpusavyje. Nelabai nori dar. Lukas Talačka, 2 voltai ir Eimantas Gudiškis panašu, pakeliu yra arčiausiai pabėgimo. Bendras peletonas zirzina. Priekį mačiau Deividas Valiūnas.
Yra adas dar mano, matau. Fakelai, kaip faina. Ir laikys. Taip, priekį matau vis dar. Bando vat pervažiuoti pas Talačką, pas Gudiškį žmonės, va. O, grupė tempiasi. Visi gražiai juda. Kauniečių komanda prašo gertuvių. Taip, tai jie čia sugrįžo, kaip supratau. Arnoldas Valiauga šauna ataką. Vienas, solo. Link 5 pabėgusių. O visi kiti Gudiškis, reiškia, yra jau atgal su pagrindinė grupė. Tu gali, Arnoldai! Tu gali! Papasakok įspūdžius! Sunku, bet visi labai lėti. Labai nesąmonės daro, nevažiuoja nieks. Ačiū, ačiū. Parodyk pavyzdį, šaunuolis. Sako, visi lėti labai, nu, geras, geras. Arnoldas kitam lygyje. Tai situacija ten priekyje yra 5 pabėgę. Šiek tiek jie matosi. Tada Arnoldas. Ilgą laiką draskasi peletonė, kolibris, Eimantas Gudiškis su Volto vyrukais. Bet panašu juos surinko. Ir vat, yra 3 grupelės tokios. Arnoldas skundėsi, kad nieks nenori važiuoti, bet situacija tai tikrai buvo kitokia. Bandė vyrai tikrai. Nu ką, nuo kalno lekiame. Arnoldas dar kabo vienas čia. Nesakyčiau, kad tolsta, gal labiau artėja.
Torius. Lipame iš ryšio dobės. O Arnoldas jau tuoj bus surinktas. Na, o penki vyrukai, kai važiuoja, taip ir važiuoja, galiu pasakyti. Na, čia šaunuoliai vyrai. Gerai dirba ir laikosi. Trumpa pauzelė nuvėjo. Penki vyrai vis dar prieki, tarpas nemažėja. Tik tai didėja, galiu pasakyti, jau Eimantas tenai visai netoli matė juos. Bet panašu, kad nurimo atakos. Nu gal dar pabandys susirikiuot kažkas. O jėtų, bet jau čia tarpas. Labai išsitempė. Nu čia jau ir visa minutė. Ir daugiau. Geras. Nu štai ir visi. Bet kaip minėjau, kad dauguma komandų turi savo atstovus, tik ne fakelai pabėgime ir gal dar va, top teamas neturi, bet šiaip visi turi, sakykim, po vieną, va, gal kauniečiai gaunasi, kad praleido. Žiūrovas atbėga, kaip pasižiūrėt nori. Spės biškelį. Ai, ne. Na, čia visi šnekasi. Arnoldas vėl organizuoja sukimą. Nejaugi visi jau bus tikrai susitaikę su tais nuvažiavusiais penkiais.
panašu, tik tai Arnoldas nenori nuleisti Valiaugą rankų. Top teamas. Vyksta mokymai, girdžiu. Arnoldas patarimus dalina. Galim pasiklausyti. Taip reikėjo greitai lėkti smarkiai, kad atvažiuotume atgal pas penkis pabėgusius. Tai tarpas jau tikrai yra didelis. Teisėjai visi šypsosi draugiški. Lenktynės vyksta puikiai. Pabėgimą turim 5 žmonių. Beveik nuo pat pradžių. Vyrai niekaip nesusistiguoja. Už mūsų ir tarpą jau labai tikrai išdidino. Bus labai įdomus finišas, nes prizinės vietos tai tik 3.
Taip, Giedriu, mačiau parašiai, kiek ratų liko, kiek kilometrų, tai viskas, mes esam paskutiniam rate, antras ratas ir aš sakyčiau, mes jau esam beveik jį įpusėję. Tai čia vat yra 5 pabėgę, Marius Ratkevičius, 2 volto vyrukai, vienas alitiškis ir ultra bike. Ir dabar labai didelis tarpas iki pagrindinės grupės. Tai va, jie tolsta. Tai va, jau turim 10-15 sekundžių. O policija ten dar pačiam gale. Tai čia jau turbūt bus pabėgimas dalinsis šitas varžybas prizinės vietas pagrindinės. Nu, nes jeigu kažkas čia tokį tarpą atidirbs, tai bus nerealiai. Sveikas, Tadai. Koks etupas mano live? Tai čia yra... Aš naudoju savo mobiliaką dabar, kuris siunčia vaizdą į mano namų kompą per SRT protokolą, tiesiai į IP adresą mano namų, o streamas eina iš mano namų. Maždaug toks etupas. Paprastai kalbant dar. Mobiliakas yra tik reporteris mano. Čia iš vietos pagrindinis streamas išeidinėja iš namų. Reikia žmonėm dar ir paaiškinti, vat, kad negalima važiuoti. Nu, parlikė. Tai nežinau, kiek čia stovėjom. Beveik 2 minutės, kokie sakyčiau. Visi kartu. Ir fakelai dar čia. Super. Ir tiesime, vat, į aukščiausią tašką trasos turbūt. Esam ant kalno, vat, su gražia panorama. Viršui, matau, vyksta kažkokis pirimais atsistojus. Ir leisimės link vėl didžiojo kalno. Nu, žiūrim, ką čia dar iš galvos priekis. Vat priekį matau, vyksta kažkokios peštynės, grupė tik tempiasi. Matau, kad tenai prieki vėl Arnoldas Valiauga. Įmasi iniciatyvos. Dar lenktynės pabandyti padaryti įdomesnės, bet pabėgimo jau jie net nebemato per visas šitas kalvelės. Tai motivacijas turėtų būti ne per daugiausiai. Plius, kaip minėjau, visas atrodo didžiosios komandos turi savo atstovus pabėgime, tai nėra per daug kažkokios vat, komandos interesuotos didelės, kuri čia galėtų baisiai susistatinėti kažką.
Nu važiuojam jau greičiau link finišo, nes telefonas senka. Bet jau esam prie galo. Manau, koks trečdalis liko. Finišui tai aš nežinau, aš galvočiau, gal mums reiktų nuvažiuoti su motociklu tiesiog ten į finišą ir aš užfiksuočiau jau sprintus ten nuo arkos. Kaip galvojat, gera idėja. Nes mums nes šalia negalėsim važiuoti tikrai ten į finišę, finišuojant. Pasko sakai, Giedriau. Nenorit pamatyti nugalėtojų? A, nu jo, gal ir gerai. Taip, nes tarpas labai didelis, teisingai sakai. Taip, supratau gerai labai. Bandysiu perteikti tai savo motociklininkui. Mo. Pešasi priekis. Leidžiamės į duobę šiek tiek grįšio. Tai ir didysis kalnas. Pažiūrėkime, ar čia grupė neišsitaškys į šipulius pagrindinę.
Taip, matakėlis kažkokias vyksta, matau, šiek tiek persisukęs. Na, jau pagyrėjau, kad transliacija gera. Super. Na, jeigu čia jau viskas taip gerai girdisi ir matosi, kaip man, tai super. Taip, parvažiuoja, viskas čia panašiai. Jau laukia gertuvės Arūnas. Edgaras. Gertuvės Volto atstovai, Top Team atstovai. Tai lekiam pas tuos, padarysim ir tada aš nulipsiu juos. Taip, čia vyrai stengiasi, bet jau. Grįžom pas pabėgusius. Nu, aš jau tikrai nebejoju, kad jie finišą 5 atvažiuos šitie pirmi. Gal dar prasidės kažkokios atakos atakėlės ir tarp jų čia naisa? Stebėsim. Čia yra keli tempintis tokie kalniukai jau link finišo pasisukus. Bet, nu, atrodo dar, o vyksta pasitarimai jau gale. Taktikos, taktikėlės. Taip, šitą darysim finišą iš galo. Ir tada greit nulipsiu.
Ir tu tada jau stovėdamas padarysiu. Matuliausias, taip. Tai ir dar vat 17 numerio Litiškio, nežinau, vardo. Vat įliekusi tokius medžius iš abiejų pusių, man iš karto šį geltoną įrodo. Pasijaučia. O kur atviros vietos, tai labai gražiai. Be 5 minučių 2 valandos transliacija, tai jie važiuoja valandą kem kokį gal mažiau. Vilius Brusokas. Nikeliuotas špykis, taip. Tai vat, Vilius Brusokas, Rokas Berods Kmeliauskas, Remi Dama, Marius Ratkevičius ir Matuliauskas dar gale, Garmin. Lekia į finišą. Aiškintis. Greitis tikrai nemažas, čia vat 50 važiuojam, virš 50, galingi vyrai. Nu atrodo visi dirba visai gražiai ir tvarkingai, išskyrus vat paskutinį 42 numerį Matuliauską. Jisai jau nebepasikeičia, nebesisuka. Tai palitiškis gerai pratempė, matosi. Tai ar finišui taupasi Matuliauskas šitas, ar jau labai sunku, sužinosim. Matau viso žinutės, bet grįžo rašylyk Matuliauskas. Giedrius raportuoja, kad į didįjį sportą po didelės, nežinau, pertraukos ar traumos ar didelio krešo. Kažką lyg atsimenu, ten buvo vėlo maratone, lyg jisai krešino, gal ir nusišneku. Traumos, nu vat,
Ne, bet atrodo ant tų žodžių ir prasisuko va. Visi jau kojytės tik virpina, praleidžia vieni kitus į priekį, pastumdo. Pažiūrėkim, ar iš galo nesivijo netyčia? Ne. Pratkevičius, jo, nu ką, visai kalnuota trasa čia. Šiaip Marius žiauris stipriai šiandien čia uždavė. Respektas, Max. Va, let's go. Prasideda. Varom. Viskas lieka 11 numeris. Marius Ratkevičius ketvirtas bando kabintis. Remis ataką kalė. Čia man rodos Rokas Kmieliauskas gal lieka jau. Alitiškis matau. Čia už... Jau viskas jau. Bandau pasakyti, kad reikia važiuoti ten. Bet turbūt negalime jo palikti taip. Gerai, čiau. Lekiam. Varom. Taip, jie liko 4. Prieš Lietuvokių tiksliau miestelį. Taip, šitas kalniukas nemaloniai užsėmė, pamenu. Taip, Marius panašu šiandien užvalgęs konkrečiai. Vienas inicijavo pabėgimą. Paskui prie jo prisijungė. Visi šitie kiti vyrukai. Ir jam kalė ataką ir jisai dar žiauriai ilgai su Arnu ten bandė juos pasivyti, bet dasivijo. Ir tada visą laiką vat, išsilaiko grupiai dar. Žiūrėsim, ką finišę parodys. Bet matau didesnių vyrukų sprintui. Tai žiūrėsim. Artėja, jau miestelis labai netoli. Marius Ratkevičius vėl dreskia ataką. Nori matyti palikti gal tik 3 kokius žmonės, gal 2. Kas čia per teisėjai lindo? Ne, panašu, neplyšta. 7. Čia nėra 7 Giedriau. A, yra. Sorry, nusišnekėjau. Jo, tiksliai. Tai ten ne joks rėmis. Ten, vat, Giedrius sako, Latvis. Blemba, Marius čia visiškai diktuoja. Drasko šitą pabėgimą jau link miestelio. Bet vis tiek 4, kažkas lieka už taurės. Nu, gal dar pasiliks paskutinį kokį šuvį. Rodrigo Belaevs, 7 numeris. O ilgiausiai atsilaikęs iš Volto. Tai turime Ultrabike, Colibri Cycling, nikeliuotą špykį ir Voltą. Kauniečių nematyt, top teamo nematyt. Problema, bet koks panašus ir įrėmė iš tikrųjų jisai. Uff. Na čia vyram jau panašu. Senka, bet vis tiek apie 40 važiuoja. Čia niekas jų nedavys jokiais šansais, nesimato nieko. Galim grįžti prie reikalo. Vyksta batų pasiveržimas.
taktikos taktikėlės. Finišą, kad matytume, kas finišuos. Taip, taip, pasakiau, kad būtume iš paskos. O paskutinis kilometras ženklas. Pravažiavom. Nu ką, vyksta kažkokie atsistojimai. Ne, viskas gražu. Varom, varom, varom. Marius. Liko ultrabike Matuliauskas. Liko. Viskas, trysia važiuoja. Marius Ratkevičius. Pirmas. Iniciatyva paėmęs nuo pat pradžių. Antras, septintas numeris Voltas. Ir trečias, Nikiliuotas Špykis. Viskas iki finišo 200 metrų. Dairimasis prasideda. Pirmos trys vietos. Finišo arka priekyje. Vyksta šokis. Prieš finišą. Marius. Viskas panašu šovė. Oi. Latvis, Latvijos sprintas panašu nepalieka. Vilčių Mariui. Alitiškis dar įsikabinęs, bando. Bet panašu, kad Voltas. Voltas, taip, Voltas. Mes sustosim dabar. Taip, aš šoku. Ir einu. O čia yra ir kitas komentatorius. Tai pirmas trejetukas buvo Latvistas, Rodrigo, Aristidas Kelmelis čia vadinasi, kur sakiau Rokas Kmeliauskas, taip, va atvažiuoja. Ir dabar labai atidžiai, didelis greitis, visi kas fotografuoja, ar ten toliau stovit, nekiškit galvų į priekį. Eimantas Gudiškis su Januškevičiu Mantu. Na ir svarkingai, patyrę dviratininkai, finišuoja išties svarkingai. Nepastebėjau, kur mano adas. Ir būtent netrukus sulauksime jau ir visų. Oi, jėtus, kažkas dar ir griuvo. Aha, kaip visada, tik pagirk ir kažkas nutinka. Vienas dviratis su dviratis. Taip, taip pravažiavom, tvarkingai atrodo. Taip kartais būna. Akis pilnas, siauras ir tamsias. Nu va, o ką? Lenktynės. Parodžiau. Pasitestavau čia tą ryšį. Nežinau, galim dar bandyti pakalbinti kažką. Jeigu norisi. Ai, ai, nemalonu čia va. Po finišo nugriuvo. Greito iškart prisistatė. Neatrodo kažkas baisaus. Pravažiuoja. Dviratininkai. Ne, eina į mašiną. Va, dėkoju už laivą. Mano komandžiokai. Tai gal galima ir išjungti po biškelį. Paimam šterva daro, ne? Lema, bet ar jisai moka angliškai, ar nes iš rusiškai nemoka. Čia va. Pažiūrėsim čia, kas parvažiuoja gal. Vat optimas.
Galim čia juos kokius pakalbinti. Nu, duosit porą žodžių? Jo, laisvai. Laisvai? Laisvai. Labą dieną, mano vardas Arūnas ir aš esu DNF šiandieną. Kas nutiko ten? Netreniratumas. Paprastai. Jo, paprastai, čia viskas labai aišku, kaip žinai, kaip dangus šiandieną. Sako, tyliai girdis, reikia arčiau pridėti, garsiau kalbėti gal, ne? Šiaip gerai, bet striginėje. Tai faktas. Dobėsia, jo. Va, mano. Bet keista, žino, kad pirmam rate ties to pirmų nusileidimų buvo geriau negu antram. Tai čia jau žinai, kaip Dievas duos. Aš turiu, žinai, ką? Turi irgi stabilizatorį tokį, jo? Jo, bet jisai atsisakė iš kart. O aš turiu, galiu dar pabandyti, sakant, kažkokį. Viskas, žinai, jisai su powerbanku iš karto yra, kur krauna per wirelessą. Tai aš jo nenaudoju 2 metus. Reiks išbandyti. Gerai, būtinai kreipsiuosi. Nes gal po to pradėjo strykti, nes išsikraudinėjo telefoną. Aš jau neturėtų krenti. Biški. Jo, jau miršta, viskas po biški. Ir taip nebijok priekį išvažiuoti ir grupės priekio pakumą. Gerai. Nes pačioj pradžioj važiavai iš galo ir nesimatė iš galo žmonių. Taip. Labą dieną. Dar nevadalyvauji dar. Dar negaliu. Atminiau čia. Šiaip, va, žiūrėjau, geriausi komentarai po finišo. Karšti. Nu, važiavau, laukas, ir nieko negalima padaryti. Darai ir nepasidaro niekas. Garsiai dabar saky kažką. Dviračiai yra labai gerai dalykai. Ypač kai nemini jų. Tada dar geris. Aš kur kas geriau jaučiausi sėdėdamas, žinokit. Kur kas geriau jaučiausi sėdėdamas techničkoj ir padavinėdamas vandenį. Ta prasme, wow, emocija ta pati, tik nesunku. Tik, vat, Gėtris iš kart klausė, talatės, vakar iškelį gal ta dėta buvo per daug. Tokį išteliai. Ne. Gerai. Nu, su kuo, žinai, apsinuodijai, tuo reikia ir atsinuodyt atgal. Gerai, daug. Pirmas testas, skaitom, pavyko. Einu, atiduosiu mikrofoną.